Kalba diena, čia su Ašlaunės Mėvek. Taip aš atrodau nekaip. Taip aš atrodau prastai. Taip mano mergina yra abejotinis reputacijos. Bet ne apie tai. Petras manęs į laivus nebepriima. Va, jisai šiandien, nu, va, gavo grūzo kiekvieną dieną. Jisai kažkas užstryt. Kas jisai toks? Kaimo japas? Gretininis? Valstybės turto grobstytojas? Malkų krisa? Bebrų priešas? Utėlė? Taukuota? Cibulių naikintojas, gaidžio snapas gal eilinis, ar kaziolas, kaip kad rudas, yra kaziolas ir krisa ir trochol ir valkata pas mus ir narkomanos. Ta, patiko tau video? Mano meilė patiko video. Gėdė, aš tau turiu klausimą. Alio. O tai. O žiūrėk, kai mes buvome išvažiavę iš Lietuvos, kodėl tu mėgovi su kitu, kol su manim draugavai? Gėdė, atsakyk. Išsigalvojate, nes dar ryte, sako, pasimonį išvarėlą. O žiūrėk, Giedrė, aš to turiu klausimą, žiūrėk dabar. O kodėl tu, kai mes draugavom kartu, tu kaifavai su kažkiais taksistais tačkoj? Be šansų. O kodėl girdėjais, vat, kai taksistai šneka? O žiūrėk, Giedrė, aš to dar turiu klausimą. O kodėl tu gyvenai su tais švakais? Kai mes draugavom? Viskas mano profilio aprašyme. Matai, kaip palaida, blėt, pizdala. Aš tiek investavau, jie tiek įdaviau. Viskas, ką gavau, kad pradėjo eiti per visus. Žiūrų. Bet ne apie tai. Šitas video apie Petrą. Tai vienu žodžiu. Jis manęs dabar nepriima į laivus. Jis yra antiek lochelis, kad jisai pats manęs šokinėja. Gamo grūs ant gal. Jis dabar nepriima į laivus. Jis, aš, tipo, ten, tipo, atvariu pas į laivą, aš, tipo, pradėjau jau kautimą. Ten, tipo, ten, ką tu, koza. Ir taip toliau. Jisai sako, oi, iš esmės tai arba šneikia normaliai. Aš jam sakau, gerai, normaliai kažką. Kas buvo šiandien pas tave troboji, arba pas tave skiliai pusryčiams. Ir jis sako, viskas išmetu tada. Tai kas čia nenormalaus, kas čia įžeidžiančio, kas čia provokuojančio, paklausti, ką tu valgiai. Blema, menin, pasikeis tos tūsus, smirda tavo skiliai per visą kambarį. Po tau tų kaimiečių, kur tave atra, su kuriais mėgojai. Lelė. Smirda puliais supuvusiais, prašau.